Labas rytas, šiandieną tikrai užsivėlinta, nes reikėjo viską susikrauti, persėdėti daiktus, susidėlioti viską į vietas ir visi krepšiai yra dabar prikišti, prigrūsti. Nežinau kaip čia bus, nes maisto kaip ir labai daug ir nebetelpa. Tai turbūt reikės kažkaip tai bandyti atrinkti dalykų, kuriuos aš nenaudosiu ir po to... O, labas. Koks piktas šuniukas. Prastoju pas tokius žmonės, šuniukas. Piktas koks. Jis nesupranta, kad aš vienas kalbu su kamera. Galvoju, keistas kažkoks sako. Tai va, kalbant dėl mano dviračio, tai sakau, visi krepšiai yra prigrūžti, nežinau, kas čia betilps. Gerai, kad 2 vandens buteliukus dar galiu įsidėti. O šiaip krepšiai yra tokie nedideli maži, tai kiek maisto biškį čia pasikrojo, kad biškį užkandžių turiu. Tokių pasiėmęs iš namų. Na, kaip sakant, čia parduotuvė aplinkui pilna, tai kol kas dar problemos nėra. O šiandieną šiek tiek vėsoka. Oras toks biškiuką apsiniaukęs ir kurias važiuosi, dar biškį bus kalvota ir tenai gali būti ir lietaus netgi. Ir gan stiprus priešinis vėjas bus, apie 10 metrų gali būti. Tai Denelėnis mato visai tokia su iššūkiais, galim sakyti taip. Tai va, judam tada, nebelaukiam, nes ir taip užsivėlinau, yra beveik 11 valanda, o temsta čia ganėtinai anksti. Sieną privažiavau gražią prie Lisabonos. Negaliu pasakyti, kas čia per sieną, bet jinai tokia labai gražiai atrodo. Tai va, aš po biškį važiuoju. Kažkur apie valandą nuvažiavau, pavažiavau. Tai nežinau, kiek čia kilometrų gavosi, bet tikrai nedaug. Greitis nėra didelis, nes yra eismas ir šiek tiek sudėtinga. Pabiškį pažiūrėsiu dar šitą vietą, pafilmuosiu visą gražiai atrodo. Čia nėra turistinė vieta, tiesiog tokia graži. Iš tikrųjų, šita vieta yra jau Lisabonos kaip ir priemiestis. Aš jau išvažiavau beveik iš Lisabonos. Tai, galim sakyti, dar išvažinėjau vis dar. O, čia buvo toks trumpas biškį sustojimas ir reikės važiuoti toliau. Dabar man taip atrodė, iš viso išvažiuosiu vos ne ant plento, bet mačiau yra dviračių takas vėl. Tai kol kas ir Portugalų vairavimas tikrai stebina. Aš galvoju, kad jie biškiuką pasiutę vairuotojai tokie, bet labai kultūringai, ypač dviračiais. Dviratininkus praleidžia, pristabdo. Jeigu tu rodai tvarkingai ženklus, čia irgi tave mato, stebi, neskuba, nieks nelenkia tenai. Visai smagu važiuoti kol kas su Lisabonai. Ir daug šiaip dviratininkų Lisabonai mačiau važinėjo. Tai va, lėksiu dabar toliau į trasą, į dviračių taką ir važiuojam toliau, po to bus pakilimai. Dabar dar su šypsna, bet kaip vėliau bus, negaliu pasakyti.
Va, prasideda Sintra. Tai mes važiavome. Nieks nepyksta, nes čia niekur nenuskubėti. O. Vaikai nemaitinkint paukščių parkuose, nes šitas yra povas, turbūt čia alfa. Ir aš vieną bananą gabaliuką numečiau, ten tą galiuką tokį pajuodusi bananą. Jisai suvalgė, kaip puolė ant manęs po to. Net išsigandau, galvoju, kaip aš jiems pirsiu iš kojas, ar kaip čia gaila. Skriausti gyvūną, nes toks jau čia matosi, kad alfa yra. Palaukit, dabar nežinau, patinas ar patelė yra tas spalvotas. Nors kad patinas. Lyg ir žadėjau daugiau papasakoti apie šiandieną, tai vakar biškai buvo toks atvažiavus nerimas, kelioninis jauduliukas visą dieną. Šiandien tai išsimiegoju irgi, kaip aš ten važiuosiu, kur aš ten važiuosiu, kokie keliai. Man sudėtinga bus važiuoti, bet kaip sakant, Europoje viskas yra paprasta turbūt, kad ir didelis miestas, tai Lisabona, kad eismas didelis, bet tikrai galima važiuoti. Gana lengvai ir gana paprastai galim sakyti. Oras irgi geras, kad ir pas juos šalta, netgi šeimininkė kaip ir bijau šitą kovą, jisai vaikšto čia kaip toks pavojingas atrodo kirs. Tai va, kad ir pagal juos šalta, netgi kur aš miegoju šiandien pas tuos žmonės, jis sakė, klausė manęs, ar tau nešalta. Manegi nešalta, pas mus būna šalčiau. Buvo pas juos 12 laipsnių, tai tokia žeminė, grynai temperatūra turbūt. Pati Lisabona, aišku, jos aš ten daug nemačiau, tai turbūt aš mačiau tik tai prie oro uosto ir tokį ne patį centrinį rajoną. Bet visai smagu, aišku, spalvos, oras, jau žaluma, ypač va čia atvažiavus, šiek tiek aukščiau pakilus link Sintros. Viskas žalia aplinkui, nes čia būna dažniausiai vėsiau trupučiuką ir debesuota. Kol kas nuotaikos geras. Tik reikės dar sukilimą tiek pat pakilti, kiek aš dabar atvažiavęs čia. Tai bus ką veikti. Gerai, važiuojam toliau, dar sustosiu, kai kuriuose vietose trupučiuką pafilmuosiu. Pasižiūrėsiu, jeigu pavyks, nes ten žiūriu dar policija kažką reguliuoja. Tikiuosi su dviračiais čia galima važiuoti, pravažiuosiu. Nes aš važiuoju su dviračiu tokį pat greičiu kaip ir čia visi kiti. Eismas toks lėtas. Tai va, dar susimatysime, šiek tiek vėliau. Dar bus apie ką papasakoti, dar reikia man šiek tiek papasakoti apie savo tą kelionę, nes praeitame video nieko praktiškai nepapasakojau, tik tai parodžiau, kad atvykau į kitą šalį, netgi kai kurie žmonės klausė, į kurią šalį aš čia, nuo kur aš pradėsiu, tai va, nuo Lisabonos, Portugalijoje pradėsiu savo kelionę, bet toks kaip ir pradinis mano taškas dar nėra pasiektas, šiandien aš vakarė jį pasieksiu. Ir ten galim bus oficialiai jau toks pradinis mano kelionės taškas. Iki jo dar kokį 30 km reikia važiuoti.
Tai šitoj gražioje vietoje dar atsigersiu kefiriuko. Labai gražus parkas, iš tikrųjų, faina čia. Ir žinoma, čia yra tik tai vienas iš daugelio parko šitoj vietoje. Aš su dviračiu čia tik pravažiuosiu, aš daug čia nesitrinsiu šitoj vietoje. Nes vienas dalykas, biškuko nesaugu man palikti dviratį vieną patį. Nesinorėtų jau būti apuktam pirmą kelionės dieną, tai šiek tiek atsargiau. Būtų fainai tą pilį nueiti, bet abejoju, ar ten bus kur pasistatyti saugiai dviratį. Bus kaip čia kur nors pasiremti, prisirakinsiu savo spiną, bet ten, kad koks sargas prižiūrėtų kokią aikštelę, jaučiu nelabai. Tai pilį tikrai neisiu. Į pilį neisiu. Kefyrą atsigeriu ir pravažiuoju čia tiesiog per tą keliuką ir nuvažiuoju iki pradinio kelionės taško. Susirėgam savo šiukšlės. Mes čia negalim šiukšlinti. Jūs gaunate taip valgyti matapironai. Labai gražiai atrodo pilaitė šitą, žiūrėkit. Eina savo, kaip atrodo gerai. Dabar reikia užvažiuoti čia. Mane įleistų. Įspūdinga pilaitė. Čia kiek vietas, nežinau, aš dar tokiais sportiniais rūbais čia kažkaip biškai gėda bus eit man. Vau, čia pilaitės tai gerulis. Nesitikėjau. Vau, kaip gerai atrodo. Kvapo nėra. Leiskite. Dabar leisimės nuo kalno. Toks bus nemažas nusileidimas. Ir vėl viršų, ir vėl į apšę. Visai smagiai. Vau, kokie aukščiai tai. Medžiai. Neįtikėtina. Visas veiksmas vyksta kitoj kalno pusėje, čia kai leidžias, tai 2 mašinos gal tik pravažiavo. Vaiduoklių miestelis. O, mašina. Kažkaip keista mašina buvo. Geras sprendimas per šitos žvyrus važiuoti, aš nežinau, net neįsivaizduoju. Bet miško kvapas tai patinka man. Čia ne šiaip savo žvyrkelis. Čia žvyrkelis paturbintas su akmenim. Pirmą kartą išvažiavau iš asfaltuoto kelio ir papuoliau į tokį nelabai fainą žvyrkelį, labai didelių akmenų daug. Ir ten matau toks pakilimas dar geras eina. Tai pasižiūrėjau, jeigu noriu asfaltu važiuoti, reikia labai daug grįžti atgal. Tai po biškį bandysiu važiuoti, gal pasistumsiu, nežinau. Turėčiau pravažiuoti, bet jau bent jau čia smagu iš tikrųjų.
Puoliau. Nelabai čia ką ir paminsiu. Ir tokius akmenis. Na, toks žvyrkelis tai visai neblogai. Visai faina per tokį važiuoti. Nėra akmenų, daug biški duobių. Ir po biškiuką judi savo. Taigi artėjo prie savo pradinio kelionės taško. Dar iki savo kelionės pradinio taško reikėjo pusdienį važiuoti. Čia pučia labai dideli vėjai, nes čia yra visiškas Europos pakraštys. Tai yra vakariausias Europos taškas. Ir ten yra toks švyturys, iš karto jau dabar jį matau. Tai ten bus mano pradinis taškas. Kaip kraštinė tokias Europos kraštelis toks, nuo kurio galėsiu pradėti savo kelionę. Nežinau, ar matote jau tą švyturį, jisai tenai. Štai ir atvykome. Ten jau viskas vandenynas. Ir didelį vėjai ten parpučia iš ten. Ir šitas kryžiukas yra pastatytas šitoj vietoj. Cabo da Roca vadinasi. Ten labai gražios uolos dar matosi. Žinau, kad atvykus į Portugaliją, tai yra nuodėmė nesuvalgyti aštuonkojo. Būtent tokį dabar ir užsakiau. Ir jisai labai skaniai kvepia dabar man. Pikolas pasivėjau. Šiaip tas aštuonkojas labai skanus. Labai geras. Žiauriai geras. Tam svogūnai paskrudinti, česnakai paskrudinti, alyvuogių aliejus, bulvės kaip gerai iškepusios. Kartais tai aštuonkojikę valgai būna toks guminis, bet šitas tiesiog kaip sviestas. Very good. Taigi tenai, kai buvau nuvykęs iki savo pradžios taško, iki savo pradinio taško, buvo labai daug žmonių, pakilo didelis
vėjas ir rūkas užėjo toks, tai tenai nieko nefilmavau ir nebepristačiau nieko. Tai pats laikas pristatyti savo kelionę, nes kaip ir pasiekė savo pradinę kelionės tašką. Ir mano kelionė prasidės nuo Portugalijos, nuo vakariausio Europos taško ir tęsis iki kitos Europos sienos, turbūt iki rytinės kažkurios sienos. Aišku, tenai rytinės Europos taškas yra daug visokių, aišku, tenai manimų, kur yra tas Europos rytinis taškas, bet oficialiai pripažinta, kad jis yra Rusijoje, kalnuose. Tai ten tikrai nevažiuosiu, į Rusiją tikrai nesiruošiu važiuoti. Ukrainoje tai tikrai irgi negaliu važiuoti į Ukrainą, nes ten irgi būtų toks gan rytinis taškas. Mes visi puikiai žinome, kas dabar ten vyksta. Tai reiks pasirinkti kažkurią kitą rytinę sieną. Ar tai bus Stambulas, ar bus kokia kita valstybė, dar neaišku. Beje, Suomija irgi yra įsikišusgi labai į rytus ir Suomijoje yra ryčiausias Europos Sąjungos taškas. Tai būtų galima ir Suomiją važiuoti, bet tenai gal neplanuoju kol kas važiuoti. Turbūt bus kažkur, gal Stambulas bus, gal bus kur nors Graikija, gal kur nors Bulgarija, Rumunija. Net neįsivaizduoju kol kas, pakeliu dar nuspręsiu, nes viskas, daug kas gali keistis kelionės metu. Tiesiog mano tokia idėja yra kirsti Europą nuo vakarų iki rytų. Mane Portugalija pasitiko tokia vėjuota, matote, šiandien tokia apsniaukus buvo visą dieną, bet man kaip tik patiko važiuoti tokiu oru, nes nėra karšta iš tikrųjų. Tu užsidedi tokią ploną striukytę nuo lietaus ir drąsiai gali važiuoti. Tai man visai patiko ši diena, tokia mistiška buvo Sintra ir mistiškas tas vakariausias Europos taškas buvo. Tai ši diena tikrai praėjo, bet jinai dar nesibaigė, dar minsiu šiek tiek toliau, nes norėčiau kažkiek toliau numinti. Planavau kempinge, va čia kažkur netoli miegoti, bet dar daug jėgų turiu ir vėjas į nugarą pučia. Tai bandysiu minti toliau, nes galima dar kokį 30-40 km gal numinti šiandieną. Tai tiek apie mano idėją, o dar kitų detalių, jeigu kokių nors detalių atsiras, dar papasakosiu kitose video. Kadangi pradėjau lyti dabar lauke ir aplinkui jokio kempingo nieko nėra. Ir aišku, čia tikrai wild kempingo irgi nebus niekur. Tai jaučiu, kad ieškosiu kažkokią tai kambarį vėl šiandieną. Šiandien išmiegosiu. O po to prasideda, man taip atrodo, kelios dienos bus visiškai saulėtas. Tai bus galima šiek tiek už miesto kokiuose kempinguose miegoti. Šiandieną dabar tik tai mano tikslas yra susirasti vėl nakvynę. Vėl grįžau į Lisaboną, nes man reikėjo nuvykti iki to vakariausio Europos taško. Nuvykau per Sintrą, per tokius kalniukus, bet dabar grįžau per pakrantę. Ir po to reikės ir keltis keltu man į kitą pusę. Tai dabar nežinau, į kitą keltą reikia kažką žiūrėti. Kito keltų reikia žiūrėti, gal kažkas bus kokia bitikė gerai išsimiegoti. Yeah, I show you one room. Okay. Sir, okay. Okay. Oh. Yeah. Here. That's for a night, sir? Yes, for a night tomorrow I'm leaving from here.
space for your bike. Okay, what is the price for this? And the normal price we have is 80 euros, but since it's okay with you, I will give you 70. Is that okay? 70 euros? Yeah? Yes, it's okay. Including breakfast. If you Including want, you breakfast, can put your okay. bike in here if you Okay. yeah. Is Yep. that okay? That's okay. Taigi, mėlyje, pagaliau man pavyko surasti šitą kambarį nakvyniai. Šiek tiek reikėjo paieškoti, nes paskutinę minutę susigalvoju susirasti, tai sekėsi, ta prasme, šiek tiek laiko užtruko. Čia mano kambariukas atrodo šitaip, dviratis čia stovi, čia toks mano bardakėlis yra. Ir aš tiesiog galiu pasakyti, kad šiandien buvo puikiai, patiko Sintra labai ir patiko tas vakarinis Europos taškas labai. Ir ta visa pakrantė tikrai buvo labai įspūdinga, kad ir Lijo buvo labai, labai gera diena. Tai šiandieną dabar turbūt užbaigsiu jau tą video, išsimiegosiu ir turbūt krisiu šitą lovą. Išsimiegosiu gerai, nes kitos dienos turbūt laukiu kur nors laukiniuose pliažuose, gal nežinau kaip tai bus, kempinguose turbūt vis tiek miegosiu. Tai 3 kokias dienas turbūt kempinguose ar 4, po to mačiau ten labai lietingos dienos pareina, kokios 3-4 dienos. Tai sakau, išmiegosiu ir rytoj vėl leisimės į kelią. Taigi, iki.